Lapkričio 15 dieną Birštono kultūros centre vyko vaikų populiariosios muzikos festivalis konkursas Rudeniniai karuseliai. Šis konkursas džiugina jau antrąjį kartą. Šiais metais Birštono kultūros centro scenoje pasirodė net 30 dalyvių iš visos respublikos. Kelintą kartą vyksta šis festivalis konkursas? Šiais metais vyksta jau antrą kartą. Iš kur atvykę dalyviai? Dalyviai atvyko iš Vilniaus, Kauno, Utenos, Ignalinos, Kėdainių rajonų ir iš Birštono. Na, o kiek jų iš viso yra? Ar jiems reikėjo kažkokią tai atranką praeiti, norint patekti į šį festivalį konkursą? Šiais metais dalyviai siuntė į pirmą atranką video įrašus. Ir anketas, iš kurių buvo atrinkti 30 dalyvių pasirodymų ir kviečiami į šį konkursą pasirodyti ir užlipti ant scenos. O iš viso vaikų šiais metais 140 atvyko. Ir kas juos šiandieną vertins? Šiandien vertina komisija, kuris susidaro iš 3 narių. Tai atvyko iš Vilniaus muzikos lektorė, Vilniaus pedagoginio universiteto mokytoja ir lektorė Vaiva Jucevičiūtė Bartkevičinė. Taip pat vokalą vertins ir mūsų Roma Ročkienė, kuri yra muzikos mokytoja ekspertė. Ir senį judesį ir raišką kultūrą vertins TV projektų dalyvį, šokio ekspertė Justina Žemaitytė. Pagal kokius kriterijus šiandieną vertins kolektyvus komisija? Komisija vertins vokalą, pasirengimą, dainos pasirengimą, ar pagal amžių atitinka vokalo stiprumą, išskirtinumą, viso pačio kolektyvo ar solisto scenoje pasirodymą, visumą, scenę, raišką, kultūrą, nes į pasirodymą įeina labai daug kriterijų. Na, o kokie prizai laukia kolektyvų? Dalyviai suskirstyti amžiaus grupės, vokaliniai kolektyvai ir solistai į dvi grupės. Ir kiekvienoj grupėj yra numatytos pirmos, antros, trečios vietos. Jie gaus mūsų konkurso statulėlę ir diplomą. Ir dar laukia 5 nominacijos. Komisija išrinks apdovanoti 5 kolektyvus papildom. Na, o ar šiame festivalyje konkurse dalyvauja tokių kolektyvų, kurie yra žinomi visoje Lietuvoje? Taip, šiais metais dalyvauja Rasos Kaušiūtės mokiniai, kuriuos galim pamatyti ir Lietuvos balse. Ir taip pat yra studija iš Vilniaus Hei, irgi mačiau dalyvavo ir televiziniuose projektuose. Na, tikrai galima tuos dalyvius daug kur pamatyti. Na, o ar didelio susidomėjimo sulaukė šis festivalis konkursas? Taip, sulaukė labai daug anketų, nes po pernai metų kolektyvai dalinosi tą patirtimį ir tuo dalyvavimu, skleidė žinias ir šiais metais tikrai sulaukė nemažai anketų. Na, o ar ruošitės ir kitais metais rengti šį festivalį konkursą? Na,
tikiuosi, kad bus viskas gerai ir bus trečias konkursas. Ar pirmą kartą dalyvaujate šiame festivalyje konkurse? Aš tai bent jau pirmą. O jūs? Ne, antrą. Praeitais metais dalyvau. O iš kur šiandieną atvykote? Iš Vilniaus. Ką jums reiškia šis festivalis konkursas? Nežinau, parodyti save norim. Ką sugebam. Išbandyti save, parodyti viską, ką mokam ir tikėtis geriausia. O kaip jūs jį vertinate? Teigiamai. Ne, iš tikrųjų labai geras konkursas, tikrai patenkintas likom ir praeitais metais ir labai malonu čia sugrįžti. Ar praeitais metais gal ką nors laimėjote? Ne. Diplomą už interpretaciją. O kokiuose dar dalyvaujate kituose gal konkursuose ir festivaliuose? Kitose šalyse dalyvaujam. Kokiuose? Bulgarijoje dalyvaujam ir Čekijoje. Manis negrįžom. Tada, jeigu Lietuvoj, tai Kaune. Varėnai. Vilniai. Ai, visur kur kviečia. O kokie jūsų ateities planai, ar ruošiatės dar kokiam nors stipriam konkursui dalyvauti? Aš manau, visos norim būti scenos asmenybės ir sėti gyvenimus muziką. O kaip manote, kas šiandieną yra stipriausi jums varžovai? Na, aš manau, kad dar galbūt ne visus pamatėm, bet yra keli, tiesiog gal pavadinimų, nežinau, bet yra tikrai stiprių. O ko galėtumėt jiems palinkyti? Sėkmės. Iš kur šiandieną atvykote? Iš Vilniaus. Ką jums reiškia muzika? Labai daug reiškia. O kaip vertinate būtent šį festivalį konkursą? Nu, labai linksmai, labai fainai tiesiog. Ar dalyvaujate jame pirmą kartą ar jau antrą kartą? Aš pati pirmą kartą. O jūs irgi pirmą? Mes jau trečią arba antrą. Ir kaip sekėsi pernai metais? Labai gerai, taip pat kaip šiais metais. Ar laimėjote ką nors? Taip, laimėjom. Ką laimėjote? Kažką laimėjo. Ar dalyvaujate kokiuose nors kituose konkursuose? Taip, turim daug konkursų ir koncertų daug turim. O kodėl, gal ruošytis, pavyzdžiui, kokiam nors Lietuvos balsui ar Lietuvos talentams? Ne, mes ruošėmės labai didelį kelionį į Airiją. O koks ten vyks konkursas? Ten ne konkursas, tiesiog koncertas. Koncertas, taip. Koncertinės gastrolės. Dalyviai buvo suskirstyti į dvi grupes – vokalinius kolektyvus ir solistus. Vokalinių kolektyvų amžiaus grupėje nuo 6 iki 12 metų pirmąją vietą iškovojo kolektyvas iš Kauno Linksmoji Šypsena. Amžiaus grupėje nuo 12 iki 18 metų nugalėtojais tapo kolektyvas iš Utenos Decima. Solistų tarpe amžiaus grupėje nuo 11 iki 14 metų pirmąją vietą laimėjo Aistė Zubrickaitė iš Kauno, o amžiaus grupėje nuo 15 iki 18 metų solistė iš Vilniaus Danielė Deveikytė. Look until my eyes say that I might fall, feeling
Taip pat festivalio konkurso metu buvo įsteigtos nominacijos. Už sceninę išraišką ir nuoširdumą buvo apdovanotas pop choras Sapnas iš Kėdainių rajono, už lietuviškos dainos populiarinimą pop choras Aušra iš Utenos rajono, už dainos interpretaciją buvo apdovanotas pop choras Daukantukai iš Kauno, už sceninį įvaizdį pop grupė Hey Only iš Vilniaus ir tercetas Tu ir aš iš Kauno buvo apdovanotas už muzikinio konteksto atskleidimą. Na, o specialusis prizas, kurį įsteigė Juozo Palionio labdaros ir paramos fondas ir Seimo narys Andrius Palionis, atiteko studijai Crazy iš Birštono.